viskas prasidėjo iš tikrųjų 2014 metais, kai niekas apie paspirtukus iš viso dar nekalbėjo ir visi mano draugai, bičiuliai ir pažįstami išgirdę, ką aš veikiu gyvenime, galvodavo, ką tu darai, kodėl tu kuri žaislus, niekas čia tikrai nevažinės su tais paspirtukais dieną iš dienos. Viskas prasidėjo Vilniaus dailės akademijos rūsy, standartiškai. Pagaminau ten tą pirmąjį oranžinį paspirtuką iš medžio, jis visiškai neveikė, neturėjau nei pinigų, nei resursų padaryti tokio veikiančio gaminio. Ir tą būtent medinį gaminį mes nusifilmavom įvairiais kampais ir įkeliam į internetą ir pasižiūrėjom, kas iš to gali išeiti. Ir kadangi pasaulis nebuvo matęs ryškaus, keisto, kitokio paspirtuko, jisai ganėtinai išsprogo. Tai visokie dizaino blogai pradėjo rašyti apie tą paspirtuką ir taip mes gavom, aš gavau dėmesio iš skirtingų šaltinių ir iš skirtingų investuotojų tuo metu iš viso pasaulio, nuo Kanados, Rusijos iki Šveicarijos. Susipažinau su savo dabartiniais partneriais ir nusprendėm, kad reikia įkurti įmonę. Ir įkūrėm motinę įmonę Šveicarijai pavadinimu City Birds ir pradėjom gaminti paspirtukus. Tai pirmą paspirtuką pagaminę, pamatėm, jog tam, kad būtumėm išskirtiniai ir tam, kad būtumėm konkurencingai visoje rinkoje, tai turėtumėm pagaminti daugiau gaminių skirtingom auditorijom. Unicorn istorija gavosi praeitų metų vasarą, kai mes sėdėjom kartu su mano bičiuliu inžinierium ir galvojom, ką mums čia galima toliau būti padaryti. Ir nusprendėm, pamatę, kad yra didžiulis bumas to viso dalinimuose ekonomikos tiek JAV, tiek Kinijai, kad mums reikėtų gal čionai šiek tiek padaryti tyrimą, ar viskas su ta industrija yra gerai. Ir pradėję daryti tyrimą, pamatėm, jog iš tikrųjų nėra viskas taip gražu, kaip atrodo, ir labai didelė dalis dalinimuose ekonomikos įmonių, kurios dalinasi tais paspirtukais, jos visų pirma yra super netvarios ir jos nėra pelningos. Ir nėra pelningos būtent dėl to, kad tas paspirtukas, kuriuo jie dalinasi, jisai yra labai nestabilus ir netvarus. Jisai greitai sulūžta, per ten 20-30 dienų jisai tiesiog praranda savo prasmę ir išmetamas lauk. Tai nei žemėje tai yra gerai, nei verslui tai yra gerai. Dėl to nusprendėm padaryti daiktą, kuris galėtų būti skirtas dalinimuisi ir kuris galėtų laikyti ženkliai ilgesnį laiko tarpą, turėtų žymiai didesnę bateriją ir ten daug visokiausių įdomių features. Buvo vienas toks atvejis. Vieną kartą esu gavęs iš kanadiečių mūsų distributorių nuotrauką su katalogu, kur mūsų paspirtuko kopija ir parašyta ten kažkokia labai įdomi kaina, gal net nepamenu, gal $19 ar kažkas panašaus. Ir su klausimu, kodėl čia taip pigiai yra parduodamas jūsų paspirtukas. Ir aš iš pradžių nesupratau, kas čia vyksta, o paskui pradėjau žiūrėti tas nuotraukas, įsižiūrėjau įdėmiau ir pamačiau, kad ten yra tiesiog tokia labai labai prasta kopija. Ir atrašiau, kad tiesiog pabandytų įsigyti ir palinkėjau sėkmės. Tai jie, kaip supratau, neįsigijo to daiktą ir mes galiausiai su jais partneriavom dar ilgai. Tai taip, mūsų atveju dizainas yra pridėtinė vertė ir vienas iš pagrindinių tokių išskirtinumų yra gaminys, kuris patraukia dėmesį. Gaminys, kuris yra visiškai kitoks negu rinkoje. Yra ir daug pridėtinės vertės, kalbant apie patentus, nes užpatentuoti arba užregistruoti dizainą daikto, kuris yra išskirtinis, yra žymiai lengviau, nes viena pusė yra ta teisinė dalis, kur tu gali nusistatyti tiek regioniu, tiek nacionaliniu mastu apsisaugoti savo tą daiktą. Kita pusė yra ta marketinginė, kaip tavo bendruomenė, matydama tavo daiktą, kuris yra išskirtinis, gali irgi apginti tavo poziciją tam tikrais atvejais. Paskutinė tokia istorija, į kurią aš atsakymą dar pats neturiu ir čia gal visiems
galima bus pagalvoti, kaip išspręsti tokią problemą. Unicorn Scooters turi užsipatentavę jau visą prekinį ženklą ir po 2 mėnesių mūsų veiklos atsirado naujas startuolis, darantis absoliučiai tą pačią veiklą kaip ir mes, vykdantis tą patį paspirtukų dalinimosi paslaugą Teksase Austin'e, ir jie pasivadino būtent Unicorn Rides. Skiriasi tik viena antra žodžio dalis, o visa kita yra labai panašu. Ir mes pamatėme, jog jie įsikūrė, žinoma, mūsų teisininkai pradėjo parašyti jiems dėl to, kad mes egzistuojame, mes dėja esame užsipatentavę tik tai Europos bendrijoje savo ženklą. Dėl tos priežasties į valstijas mes kaip ir neturime jokios teisės kištis.